Lietuvoje karts nuo karto vis atgimsta diskusijos apie įvairiausius sovietinius reliktus arba kūrėjus ir svarstoma, kaip čia vienaip ar kitaip, ar jie turėtų būti gerbiami, ar turėtų kaip tik būti na, užmirštamas jų atminimas arba paliekamas tik istorijos vadovėliuose. Tai Ukraina irgi susiduria su tam tikru istorijos permastymu arba tiksliau įvairiausių paminklų, kurie šlovina dabar jau agresorių palikimu šiuo metu šalyje. Ir dabar Ukraina stengiasi naikinti, pakeisti tokius likusius paminklus. Mes įsamiau tai aptarsime su užsienio naujienų redaktore Jolanta Paškevičiūtė. Labą dieną. Labą dieną. Tai paminėjau sovietinius simbolius, bet tikrai ne tik sovietinius. Ukraina bendrai savo istoriją peržiūrė ir ankstesnius etapus susijusius su agresoriumi. Taip, ir faktiškai šį savaitgalį buvo toks pradėtas tvarkyti paminklas, kuris iš tikrųjų Kijeve yra toks tai labai, Kijeve labai yra iš toli matomas ir bent kas sykį buvo Ukrainos sostinėje, puikiai prisimena šį paminklą. Ir buvo jisai atidengtas 81 metais, sumet buvo didelis iškilmės, atvyko net ir sovietų lyderis Leonidas Brežnevas. Paminklas iš nerudėjančio plieno su postamentu 102 metrų, ko gero tai gali būti aukščiausias, toksai paminklinė statula Europoje. Ir ukrainiečiams labai seniai kirbėjo tas klausimas pačiame paminklo viršuje esantis tasai sovietinis herbas, kūjis ir pjautuvas, tačiau aišku, reikėjo laiko tam, kad būtų visa tai sutvarkyta, padaryta taip, kaip turi būti, kaip atrodo ukrainiečiams, nes faktiškai tarėsi ir mokslininkai, istorikai ir pagaliau turėjo sprendimą priimti kultūros ministeriją, štai praėjusi savaitgalį, jisai buvo pradėtas tvarkyti ir štai neliks sovietinio herbo ir bus vietojo ukrainiečių tas trišakis, trizub vadinamas. Ir faktiškai tai yra ne vienos dienos darbas. Tikimasi, kad darbai bus baigti iki rugpjūčio 24-osios, kai Ukraina minės savo nepriklausomybės dieną ir netgi suskaičiuota, kiek tai kainuos, o tai kainuos 700 tūkstančių, jeigu skaičiuotame eurais. Tačiau nors aišku, Ukraina turi daug didelių rūpesčių dabar ir be paminklų pertvarkymo, tačiau bet kokiu atveju žmonės labai svarbu simboliai tokiu metu ir labai svarbu, kad tie simboliai žmonių neerzintų, o tie simboliai keltų žmonių dvasę. Ir faktiškai, kai buvo surengta apklausa internetu, tai beveik daugiau negu pusė žmonių internetu visi žmonės balsavę pasisakė už tai, kad būtų pertvarkytas paminklas ir pakeistas jo pavadinimas. Ir muziejus, kuris yra apačioje, buvo pakeistas dar 2015 metais. Na, o štai, kai karo ta aktyvioji fazė prasidėjo, tai buvo pasiekė permainos ir jo viršūnė. Taip, tai Jolanta, kalbam apie šį paminklą, bet yra ir daugiau, ar ne, kas yra keičiama, kas persvarsoma, tai ir gatvės, pavyzdžiui, pervadinamos. Ir pervadinamos gatvės. Faktiškai man labai įdomu buvo tai, kad nuo karo pradžios Ukrainoje buvo išmontuoti 34 paminklai, ar paminklinės lentos, ar ten, sakykime, biustai ir rusų poetui Aleksandrui Puškinui. Nes faktiškai Ukraina nenori ne tik tai, kad būtų tokių simbolių primenančių sovietinę praeitį, tiesiog erzinančių simbolių, bet ir Rusijos imperiją. Ir štai taip pat rodėme, kad anksčiau dar pranešėme, kai buvo išmontuotas paminklas Jekaterinai II Odesoje, nes ukrainiečiai nori išgrįninti ne tik tai savo tapatybę, bet ir išgrįninti savo istoriją. Ir faktiškai, jeigu kalbant apie Odesą, kuris yra labai specifinis miestas, tai jos istorija prasidėjo ne tada, kai Jekaterina nutarė ją pavadinti Odesą, bet prieš tai ten buvo turkų tvirtovė Chačibėjus. Jeigu pasikastume dar giliau, tai yra ir didžiosios Lietuvos kunigaikštystės pėdsakų, o jeigu dar giliau, tai rastume ir graikų gyvenvietės pėdsakų. Na ir faktiškai buvo nutarta, kad iš tikrųjų neturėtų būti paminklo Jekaterinai II Odesoje ir faktiškai miesto taryba
lapkritį nubalsavo, o gruodį jau paminklo nebeliko. Jolanta, matyt, yra vienas dalykas su kai kuriais žmonėmis, kurių praeitį lengva vienai par kitai matyti vertinti, bet įsivaizduoju, kad yra ir tokių atvejų, kur nebūtinai viskas taip juoda ar balta. Na, faktiškai taip, nes iš tikrųjų stengiamasi per ne tik tai, kad nelikojo tų erzinančių sovietų laikotarpį ar Rusijos imperiją primenančių paminklų, bet ir gatvių pavadinimų, kurie, sakykime, su Ukraina neturi kažkiek tai neturi nieko bendro. Ir labai suprantamas, kai nelieka, na, sakykime, Charkive, nelieka Maskvos prospekto, kai iš Maskvos, na, gaunami nurodymai bombarduoti Ukrainos miestus. Ir faktiškai dabar ta gatvė yra pervadinta Charkivo didvyrių gatvė. Bet kita vertus, nelieka ir Aleksandro Neviškio gatvės, nes irgi, na, paprasčiausia, Ukraina turi savo didvyrių, kuriais gali pavadinti, kurių vardais gali pavadinti gatves, aikštės. Ir to labiau, kai vyksta karas, tų didvyrių, ko gero, daugėja dabar. Visai iškėja nauji didvyrių vardai. Ir, bet sakykime, gerai, jeigu nereikia Aleksandro Neviškio gatvės, nereikia, sakykime, Maskvos prospekto, ką daryti su Michailu Bulgakovu? Tai yra rusų rašytoja, tai yra faktiškai Kijeve gimęs žmogus, Kijeve gyvenęs, bet rašęs rusiškai. Ir nors faktiškai sovietų laikais jis buvo jo kūriniai buvo draudžiami, labai gerai prisimenu, kai mes skaitydavome na tokius tą vadinamą į samizdatą Bulgakovo kūrinius, kokį 150-ąją na, to kūrinio versiją gaudavo perskaityti per dvi naktis. Tačiau kita vertus, tai nors buvo labai iškilė asmenybė ir labai puikus rašytojas, tačiau jisai neigiamai kalbėjo apie ukrainiečių kalbą, apie ukrainiečių kultūrą, ir netgi apie Ukrainos nepriklausomybės siekį. Ką daryti? Ir nors tebėra, sakykime, Kijeve jo ir gatvė, ir yra na, butas, muziejus, ir yra atmintinė lenta, tačiau dar na, keblumų kyla, ką daryti su tokiu, na nežinau, netgi reliktų nepavadinsi. Kita vertus, ramybės neduoda tai, kad kars nuo karto vis tam paminklinė lenta yra apipilama raudonais dažais, vadinasi ukrainiečiams skirba. Irgi erzina, na sakykime, net ir tokio Michailo Bulgakovo na, įamžinimas. Ačiū Jums. Susienio naujienų redaktorė Jolanta Paškevičiūtė apie